Я Кирилл. Как там, Шоби? Ei, atsargiai! Atbuliniu! Ne! Pala, atidaryk abi dvi. Ei. Aš bijau, ne. Ei. Važiuok karūnai prie gros mašinos. Reik šiukšlės rinkti. Šiukšlės reikia ratą važiuoti surinkti. Tai va šitas dar važiuoja. Ne, ilgai, bet dar važiuoja. Tai reikia stip, kurva. Tai reikia važiuoti nuo rinkti. Kurva, matai, ble, taruliuk, tau kiečiausias man pasiūrėjau. Fiesta ir dabar gėsiau dieną. Bet dar gali tas valytuvas veikia. Tai te jau, tu visurto turi. Matęs norys atsidaro, kitus šonus.
Turi gal čia. Nu, tai būna ir aš parūkysiu. Ne, tai tu parūkysi, ne, kaip jums būrėjai, bet ir... Tai vaikai dar rūkos, ką? Tu makas. Tu rankos neįsilaugo.